Na, turim didžiulę aikštelę, ar ne? Ne kaip prie parduotuvių driftinam. Renginys superinis, nesitikėjau tiek daug užduočių ir toks atrodo, tikėjausi biškai kukliau driftas, čia susirinks, padriftinsim, bus linksma, o iš tikrųjų kiek čia visokių renginių, kiek šou, triukų ir wow, renginys wow. Mes esame RR Team komanda, RR Teamas mūsų tas, kuris gamina ralio bolidus RR Team servise, tai mes tokius konstruojam bolidus, va, kaip matot šis bolidas gali skristi, jis turi rekordą šuolio per upelį, nuskrydęs beveik 30 metrų, tai va čia mūsų kūriniai. Šiek tiek aukštesni negu drifto bolidai, pavadinkim tik tai, kad iš amortizatorių. Iš vienos pusės gaila, kad neturim tos idealios dangos, ar ne? Bet mes to ir susirinkom, to ir atvažiavom čia surinkti lėšų tam, kad turėtumėm puikią dangą, ar ne? Mes turim netgi dar paslėpę miniuką, kuris turi labai mažus ratukus. Ir tas miniukas netgi labiau skirtas neprofesionaliem lenktynininkam žiūrovom, kad galėtų vairuoti slystantį automobilį nedideliu greičiu. Bet čia gaila, negalim šiandien paleisti, nes mums tos duobės išlaužys tiesiog tos ratukus, reikia lygesnės dangos. Bet aš tikiu, kad tokios gražios iniciatyvos kaip šiandien dėka, tokių renginių dėka, surinksim reikiamas lėšas ir turėsim tokią didžiulę aikštelę treniruotėm, mokymams, driftiniam, lenktyniavimui, viskam, čia viskam tinka, nes yra vietos wow. Iš tikrųjų geriausias galbūt palinkėjimas tai atvažiavęs čia ir pamatyti, ar ne, kiek yra jaunimo entuziastų, norinčių lenktyniauti, ar ne, ir tikrai tikiu, kad ir tie patys žiūrovai, kurie stebi ir žiūri tokias varžybas, jie patys nori lenktyniauti. Tai aš visiems noriu palinkėti, mes susimetam į tą dangą, nes tikrai be mūsų nieks nepadarys. Nu, tikrai nieks. Čia jeigu gali padaryti, tik tai mes, vienydamėsi, sumesdami ant tos dangos ir ją prižiūrint, naudojant pagal paskirtį, turėsim puikią vietą viskam. Tai už renginį norėčiau pačiam asmeniškai Pauliui Petraičiui padėkoti, nes media komandai, kurie pakvietė, nepasididžiavo ir sako, atvažiuok, mes tikrai mielai. Na, mūsų partneriai tai visada mes. Turbo Baltika, X-Ledas, Hado, Aras, Aro produkcijos, nepasididžiuokit, paimkit į namus. Tai va, netgi mes Uteniški, aš pats Uteniškis, tai Utenos rajono savivaldybėje, kuri prisideda irgi prie mūsų tokių sportininkų entuziastų, kad vis tik tai lenktyniautumėm. Tai va, Rarum mūsų finansų skaičiuoja. Tai čia yra įrodymas, kad nemeluojam. Šis automobilis kaba ore, viskas čia taip kaip ir buvo, gerai įsižiūrėjus, matosi apačioj upelis ir čia yra šuolis virš upelio. Išsimaudyt neteko, įspūdžiai geri. Jo. Nu ir smagu. Ačiū, kad atvykote į Kėdainių aerodromo atidarymą ir lauksime jūsų čia dar sugrįžtant. Labai lauksim pakvietimo ir dar grįšim. Tik pakvieskit. Dėkui jums. Ačiū jums.